Aš esu Lina. Tėti! Aš prisimenu. Ne svarbiausia suvokimas. Galų gale svarbiausia ne ką matai, bet kaip tai matai. Savo didžiausią svajonę. Iš pradžių meno mokykla, tada Palanga. Jūra, ar pasilgai manęs? Savo šeimą. Ir to birželio siaubą. Lina, susikrauk daiktus. Tik svarbiausius. Ką galėsi panešti, supratai? Prisimenu ilgiausią gyvenimo kelionę. Iš praeities tavo sūnus. Visi esate kaltinami išdavystę. Todėl iki mirties turėsite dirbti savo naujai tėvynei. Prisimenu viltį ir meilę. Andriu. Kur išmokai taip piešti? Piešiu tai, ką matau. Aš matau tave. Nupieš mane. Lina! Nepasiduok! Esu Lina.